Vienuoliktoji dalis – padėka. Biblija atspindi tam tikrą žmogaus nuostatos keitimąsi Dievo atžvilgiu. Pradžioje žmogus atsako Dievui garbinimu ir prašymu, vėliau užtarimu, kaip Abraomas. Po išėjimo, matant Dievo stebuklus, spontaniškai kyla entuziastingas šlovinimas psalmėse ir ypač malonės eroje, prasidėjusioje Dievo sūnaus įsikūnijimu. Vis labiau išryškėja dėkojimas. Jėzus iš Nazareto dvasios šedevras be abejonės dvasia ypač rūpestingai puoselėjo jo širdį Marijos įščiose. Tad Jėzus širdis sklidina dėkingumo. Jam kreipiantis į tėvą iš lūpų spontaniškai išsilieja ačiū, aba. Ši dėkingumo nuostata amžinai įkūnija Eucharistijoje. Paėmęs duoną, jis padėkojo ir pridūrė. Tai darykite mano atminimui. Drauge su manimi, jūs taip pat būkite Eucharistija. Jūsų gyvenimas te tampa nuolatinė padėka. Pavyzdžiui, karalių eisena. Geriausia vizija, slinkdamas žemę, aplinkui matai chaosą. Gilesnė malda pakelia aukščiau proto ir leidžia aiškiau matyti. Iš čia kyla nuostaba ir dėkingumas. Taip gyvenimas pradeda keistis. Amen. Tebūnie, dėkoju. Trys dangų ir žemę jungianti žodžiai. Trys būdai, tai ačiū Dievui, priimu. Šventą tavo planą man ir pasauliui. Kai šie šventi žodžiai kyla iš šventosios dvasios apšviestos širdies, jie įgauna didelę dvasinę galią. Atveria sielą Dievui ir dangaus turtams, grožiai, išminčiai, didybei, visur kiekvienoje vietoje ir kiekvieną akimirką esančiai meiliai. Deja, nedaug išmintingųjų, kurie tai patiria. Šiandien vakaruose žmonės turi daugybę daiktų, tačiau labai menkai jais džiaugiasi. Taip yra dėl viešpataujančio individualizmo ir egoizmo. Egocentriškas žmogus įsitikinęs, kad yra vertas visko. Paprastai nesidžiaugia gyvenimu, nes nepasitenkinimas aptemdo regėjimą, o skundai gniuždo ir užveria širdį. Žmogus, kuris supranta, kad šiame gyvenime jam niekas nepriklauso, netgi jo kūnas ar socialinė padėtis, žino, kad visa yra dangaus tėvo nuosavybė ir jis augančių dangiškųjų būtybių meilės dovana. Tuomet širdį užlieja dėkingumas. Tas, kuris visą priima su dėkingumu, gauna dvigubai ir skonėjasi gyvenimu. Kad kiekvieną dieną skonėtumės gyvenimu, turime jį priimti kaip tėvo dovaną, kaip didžiulę galimybę išsilaisvinti iš savo ego, augti išmintimi ir prisipildyti meilę. Tuomet atsiveria vartai meiliai, grožiai, begalybei. Ir kasdieno širdžiai tariame, ačiū Tėve. Kai širdies tariama, ačiū, pabunda vidinis sąmoningumas savo garbingumui, prigimties dovanom ir maloniai, kurią mums teikia dieviškas dosnumas, atsiveria vartai į gilesnę išmintį ir pažinimą. Taip Dievas mums suteikia jėgų nugalėti tamsos galias ir gyvenimą, nuodinčiai neigiamas nuostatas. Taip apsivalo atmosfera, sutvirtėja žmonių tarpusavio santykiai bei jų santykiai su dangiškosiomis būtybėmis. Mūsų gyvenimo šešėliai tampa šviesa, gyvenimas tampa nuolatinė malda, padėka ir tylių užtarimų. Priešais malonės sostą, akivaizdu, jog tas, kuris išbandymuose taria amen ir dėkoja, nepalankėse situacijose yra susivienyje su gyva dieviškosios apvaizdos sąmonė. Žinome, kad viskas išeina į gerą mylintiems Dievą. Labai išmintinga dėkoti už viską, kad ir kas įvyktų kasdienybėje. Ši formulė iš mūsų sąmonės ir pasąmonės naikina skundų virusą, pašalinami vidiniai užsiblokavimai. Ir ištirpinamos
slapčiausios pasąmonės sandėlyje sukauptos baimės. Eidami šiuo keliu atgimstame žmogiškesniam, dieviškesniam, ramesniam, vaisingesniam ir laimingesniam gyvenimui. Ką turime daryti, kad priimtume Dievo palaiminimą? Paprasčiausiai sakyk amen. Tebūnie ačiū. Eik per gyvenimą laimindamas, nes tai, kad Dievo karalystėje norime pasilaikyti sau, išnyksta, o kuo pasidaliname, pagausėja. Taigi, kuo daugiau palaiminimų išdalinti kitiems, tuo labiau būsi palaimintas. Kai dvasios vedamas kitus mokysi tiesos, pats eisi į gilesnę tiesą, nes ją aiškiau suvoksi. Visos gerybės, kuriomis dalyjasi Dievo vaikai, pagausėja visų geroviai. Kai iš širdies tariame ačiū, mumise atgyja paslaptingos dvasios jėgos, suteikiančios mūsų būčiai saugumą ir puoselėjančios sveikas ir gydančias emocijas. Jei tariame ačiū, vadinasi gavome kažką nuostabaus, kas pasiekė mūsų vidų, mus pradžiugino ir ištirpdė buvusį skausmą. Taip sutvirtėja gyvenimas. Ar pasaulis yra tau draugiškas, ar priešiškas, nulėmė tavasis pasaulio supratimas. Jei Dievui nuolat dėkoji ir dažnai dėkoji tave supantiems žmonėms, pastebėsi, kad tavo padėka gyvenimas tau sugražina pagausėjusią, ar tai gyvenimo taisyklė, dėkojimas atveria plačius vartus, pro kuriuos įeina išlaisvinančios ir išlaisvinančioji malonė, sveikata, džiaugsmas ir sielos šviesa. Kiekvieną naktį, prieš atsveikindamas su sąmonė, dėkok Dievui už visas dienos dovanas. Tokiu būdu, visa tai, ką per dieną susierzinęs atmetei, bus perkeista į taiką, ramybę ir tvirtumą. Visos padarytos klaidos taps pamoka ateičiai. Visos teigiamos patirtys, šypsenos, meilės ženklai, malonūs žodžiai ir paslaugos atvers tavyje naujas vilties ir džiaugsmo versmes, kad žengtum pirmyn su nauju užsidegimu ir dėkingumu, gyvendamas kaip tikrieji išminčiai dabartyje, vienintelėje akimirkoje, kurią turime, kurioje mes priimame Dievo laiminimą. Miegas tai tokia būsena, kuomet miegantysis nebegali sutelkti dėmesio, tačiau jame yra dvasia ir ji nemiega. Išmintinga prašyti šventosios dvasios, kad ji pasinaudotų miegu, mumise įrašydama Dievo mintis, jausmus, Kristos nusistatymą. Pabudę rytą, dėkokite už naują dieną, už privilegiją būti dėmesingiems. Dievo 60-teriopą ar 100-teriopą derlių. Dėkoju už kiekvieną galimybę sėti meilę. Dėkoju už kiekvieną suklupimo pamoką ir kiekviename pasiekime už naują drąsą. Dėkoju už kiekvieną dienos staigmeną, už kiekvieną šypseną, kiekvieną bučinį ir apkabinimą, už kiekvieną supratingą žvilgsnį, už kiekvieną jausmo ir ašarą. Dėkoju už tai, kad atradau tiesą, už įvertinimą ir meilę kito žvilgsnyje, už pagavą, grožio akivaizdoje ir kiekvieną grožio apraišką. Be galo dėkoju. Tėve mūsų maldoje, Jėzus mus moko naujo gyvenimo būdo žemėje, pagal dangiškąjį gyvenimą. Kad tai suprastume, šią maldą turime medituoti dvasios šviesoje ir ją kalbėti vaiko širdimi. Turime pamiršti daugelį dalykų, kurių išmokome būdami suaugę. Kartais būtina pamiršti tai, kas kyla iš žmogiškumo, įdant išmoktume to, kas ateina iš tiesos dvasios. Svarbiausia – mąstyti Dievo mintimis, žvelgti Dievo žvilgsniu, mylėti Dievo meilę. Tėve, dėkoju už save, savo brolius ir seseris, už tai, kad mus padarys savo dieviškosios prigimties dalininkais. Dėkoju, kad savo gailestingosios meilės ugnyje
sudeginai visas mūsų nuodėmes ir nuplovei mus brangiu savo krauju. Dėkoju, kad įvedei mus į savo karalystę, be jokių mūsų nuopelnų, vien savo gerumo dėka. Dieve, dėkoju tau, kad mus palaiminai Kristuje Jėzuje visokeriopą dvasinę ir dangišką palaimą. Esame palaiminti. Jei mes to nesuvokime, vadinasi, girdime tik savo ego balsą. Jei nuolatos nepriimame begalinės tavo palaimas, kaip galėsime kitiems suteikti palaimą. Dėkoju, gerasis Tėve, nes tu mus išsirinkai Kristuje Jėzuje prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume tavo akise šventi ir nekalti, dalyvautume tavo šventume. Dėkojame, kad mus pažymėjai savo pažadėtąją šventąją dvasę, mūsų paveldo garanto visiškam Dievo tautos išlaisvinimui ir tavo garbės šloviai. Tavo motiniška širdis džiugoja, žvelgdama į mūsų širdį ir regėdama taip atkakliai ir kruopščiai mumis atliekama nuostabų tavo šventosios dvasios darbą. Mes tavo vaikai taip pat džiugaujame, regėdami aplinkui save tavo garbingumą bei pašventinantį veikimą mūsų broliuose, juk atėjus metui visi pasiekti mūsų vyresniojo brolio Kristaus pilnatvę. Tavo šlovei. Amen. Tebūnie.